Labas rytas, labas rytas. Ko nesam šiandien stogėlį. Beiški bus video kitokį, kaip sak, formatą. Nestatysiam stogą, neklausiam stogą, ne da kažkon. Remontausiam, iškosiam bidus, prukor prabėg, bandau. Turėm skardinį stogą. Žodžiu, pralaš žmonim į apačių vandinukus. Tiek surasti bėdą ir ištaisyti. Taip, čia pirmoji bėda jau katron, aš matau iš kartų. Tai kraigas. Jokios tarpinis nirpų kraigų. Kraigas uždėtas kokį 10 cm. O čia skarda baigas. O šitą per pirštą. Tai vien jau pručia su vėju. Prie tašką šlapdribų. Kamin šitas. Tie pafarys irgi. Čia tas pats. Kita problema, aišku, jaučiu, bus visi katavi varžta. Ir dar kokį atstum susukti yra muskardos bangos, kur varžtoks turėtų suktis čia. Tai čia mes turėjom dar per kokį 7 cm. Tai bendrus gaunas kokį 10 cm. Nors morodos leisti norma yra iki kokių 2 comų. Nu, tos veitelis, tai kažkur maksimalia, galbūt varžt toliausia va to veito įsukti, bet ne čia. Čia du varžtuką įvaryti. Sujungimą nepersukti. Tokių visokių niuansų turėm. Kits bajers. Va, šita. Visi grina sujungimą, va, kelnuoja štas. Nežinau, čia gal nepataik, net į lotus. Ne, nepataik jau šito va. Varžts. Šitep. Čia tas biš laikos tvirčia, tas šitip laikos nepasijudin. Bet faks tas, kad viskas į visišką pilnumą pasišiauši iki negalėjim. Čia gal per kamer tiep nemperteiktų vaizdą, bet ten turėtų matyti šiaip. Tai žodžiu, turėm misiją, nusiardysiam kraigus, nuimsiam skardą, iškosiam prukur bėg, surasiam ir remontausiam. Bet gausia plivėlis? Gausia plivėlis, aiškės, va kokį radom plivėlį, nuims kardą. 15 metų stogau štas. Jupsia, net be pastangų, paėm šitą pirštą, pukšt. Viskas išdegusi, vis plivėlį. Gatava. Bet kas keisčiausia, kad jį pralašiai, visur vandau kozilą, tai sveik visur. Vat sudėt štas, niks nieko neprašlapį atrodo. Medien skombunti. Į lotą nesupojika, svarbiausia, biš padrieki. Nu, aišku, to nežinom, kontentuliau atrasėm. Žodžiu, plans toks. Imsiam šalin visą skardą. Ir nieko čia kitaip nebus. Va, čia nemestą išplėšėm tarp kitą, ko čia jau tebau. Nežinau, čia taip išdulėja, čia pelis kokius palipus tep sumindžia, bet ar ant čia savaim tokį, matos, gal abiš pasiraičia, gal nuo saulis, ane, nuo temperatūros, kaip sak, taip vis sudegus, kad jau jai viskas. Nu, 15 metų senukų plivelį atlaikė, firmin dženklus, senukai, rekomenduoju. Nu, visur dainėlį tą patį, viskas suplyši, gatava. Da, geriausia čia lots prisukti iš vis su jaudytau gipsiniu medvarščiu. Nu, kas tep dar? Kas tep dar? Nežinau, čia nelaikos, a nesilaikos. Lota, čiuk užtas. Va. Kelnojas vis toks man surunk. Nu, žodžiu. Kon, ardum lotų šalin. Pasivaučiu, net ne lota, čia makaroną, kaip sako, pašvadin palotis. Užlip, trašk, viskas, brašk. Nu, va, tokį plivelį ir atrodant visi daug. Niekur neįplėšėmės pats pat save. Va, tokį skils. Nu, čia veino veito patikrinti, va, ką patį sudėt. Atsiplėšim, tai sako, vidau į šaltą. Kap ne, galbūt šaltą, jeigu štas tepį sudėt, va, visur. Čia irgi. Va, ką patrodo. Žodžiu, gražu. Lotą susukti su jaudas medvarštės. Visur. Aukšta klasė, kaip sako.
ten ventiliacinis tarpas toks biški nelaba gera viskas padaryt, viskas kaip ir uždaryt, tačiau šito pasiekmės ryk apsak, kudė viskas išpauteik, gatava jau visai. Nes čia taip neturtas toks, pro kur paimto kvepavim netgi visišką. Na žodžiu, bandysim sutvarkyti. Kiekis toks kritinis taškas, tai kamens. Ką apie plivelį padaryt prie kamen. Čia surūkšluota. Nieks niekur neapklėjaut. Čia iš visą trūkst. Ten keurą prasišveit visur skilė. Čia ir visus tupų toj kritinį veit. Kamena, pro kur pradė dažniausiai bėgti vando. Tai čia turi, nori, nenori plivelį turbūt užkeltą į viršų. Ir apklėjaut tada eilėj, tada apskartins kamens. Bet ne šitai padaryta. Tos pusės irgi tas pats. Čia pritrūk plivelis. Čia beišk užkelt, bet buvo vis šlapi, dabar jau vis nugairina man. Kaip sak, nu žodžiu. Dirbkime tvarkingai ir kultūringai. Švaru. Nu va, plivelį nuimėm šalin. Reks apsišėlti indą papildomą, patvarkyti be šikton vat čia vis, kurį tai apsidėliuoti negražia. Ir kaip sak, plans ir prisišaudyti tos šitas normalia su kompresoriu su vienim 90-iniem į kazils. Nusipjauti ton plastik priekį, atidaryti be šiton kvepavim tą, kad didėsim tą dangą ir gal po priekiu. Nes vis tai, kad norėk be šiek pakelti viršką pirmoj tom bangą. Tai galvoju, gal reiks uždėti ventiliacinis grūtelis, kad čia labiau prasičiongytom, nes kaip žinia, stogus jums vis laik kvepau iš apačios į viršų. Kaip kit sak, kad kvepuotų pro visus galus palikom tarpelius, stogus iš šonus tepunštas nekvepau, nes oras raucijos laik susidar iš apačios ir į viršų kelst. Ir per kraigą išenka, apsak, jeigu čia nėra pačio gerą padavimą, reiks stogus ir užglūšintas. Ir žodžiu, tu ten gali tų šonus daryti, kokis nori pakalimus. Gali dėti plivelį, gali nedėti plivelį pakalim. Čia jau esmės tas nebesudar. O į priekį jau į ton latak įleidėjimą priklausoma nuo dangos. Reikia žiūrėti kokį dangą ir kaip tu pats padara tom pakalim. Ar paims ventiliacijai per fasadą, ar per pakalim bus ventiliacijai padaryta, ar bus ventiliacijai stoka čia, pro dangą. Tai va į tuos faktorius atkreipdams dėmesį. Tada jau žiūri, kaip tu elgsis tuo situaciju, kokį dangą turi viskas priklauso. Tai va, tokia situacija. Plastiko nebėra. Nupjautas. Vinėlis peršaudytis. Vis persišaudžiau, susitvirtinau žodžiu, kad nebeklibėt nieko vadova. O, prieš tai su rankom galėjo nuimt šalia. Tai va žodžiu. Tiek žinių šiam kartu nustoga. Kas norės pamatyti sekundžius etapus, prašome žiūrėti, prenumeruoti, spaudyti laikiukus. Ir pasidalinti su draugas. Iki.